Sveiki! Rugsėjo 1 dažniausiai studentam neatsisijuojasi su labai geru dalyku. Juk baigėsi vasara, atostogos ir prasideda vėl mokslai, kuriuos jau ir taip dažniausiai krimtame 12 metų. Tačiau ar pagalvojot, kokias duris jie jums atvers šiais metais? Nesvarbu, ar jūs būtumėt 1 kurso, 2, 3, 4 studentai, juk vis tiek atsiras kažkas naujo. Tačiau ar pagalvojate kada apie tai, kad dabar viskas pasikeis ir pasikeis kardinaliai? Grįžus į namus ir metus purvinus rūbus į skalbimo dėžę, jeigu ir tokią turėsit, jie nelips į skalbimo mašiną ir netaps švarūs. Vakare nelauks karšta vakarienė ant stalo, o ir niekas neuždarys kambarį ir neprivers mokytis laiku. Dabar jūsų mamos liko namuose ir atėjo laikas jums susikurti savus namus, savas taisyklės ir pradėti gyventi patiems. Kartais tai atrodo smagu, kartais baugina, tačiau tai kiekvieno studento kasdienybė. Linkiu jums, kad ta kasdienybė būtų lengva, paprasta ir studentiška. Mes studentai, mes turim ir studijuoti, ir studentauti, tačiau viską daryti su sveiku protu. Jums linkiu didžiuotis tuo, ką darot. Jūs jau priėmėt vieną gerą gyvenimo sprendimą. Jūs dabar esat vienintelio geriausio technikos universiteto dalimi. Mūsų daug ir mes stiprus. Aš didžiuojuosi, tikiuosi didžiuositės ir jūs, nes studentavimo metai geriausi metai, o kiekviena rugsėjo 1 vis kažkas naujo. Na, ir su Gedžiu mes norime dar vieną žmogų pasveikinti su gimtadieniu, nes šiandien ne tik naujų mokslo metų pradžia, bet ir mūsų viceprezidento Vytauto Kairio gimtadienis. Kairy,